Tai kaip visi, sveikinu visus prisijungus prie virtualaus vizito į CERN. Tai yra dalis Nacionalinės moksleivių akademijos sesijos, kuri vyksta šiuo metu. Aš esu Aleksas Masiliauskas, NMA fizikos sekcijos vadovas ir kartu su kolegomis Viliu Čepaičiu ir nuotoliniu būdu prisijungusiu Andriu Kirilovu. Pravesime šį virtualų vizitą realių laikų CERN. Tai mes gal pradėsime nuo trumpo gal prisistatymo. Aš esu fizikas teoretikas, šiuo metu dirbu CERN'e. Aš esu paskutinio kurso doktorantūros studentas Londone, Imperial College universitete, ir dirbu su CMS eksperimentu. Taip, aš esu atsakingas už programinę įrangą detektoriaus. Šiuo metu dirbu tik tai dalinai CERN'e. Tik tai vieną darbo dieną per savaitę, didžiąją dalį laiko skiriu studijoms, studijuoju magistratūrą ir šiuo metu dėl to nesu Ciuriche, ne Ženevoje, kur ir studijuoju, šiuo metu dėl to negaliu prisijungti gyvai. Tai va. Norėjau dar pridėti, jeigu kiltų kažkokių klausimų iš žiūrovų, tai naudokite Q&A, kad užduoti ir mes pasitengsime gerai atsakyti ir chat funkcijos nenaudokite, naudokite tik Q&A. Jo. Ir galite užduoti klausimus visą laiką. Taip, ir mes netgi iš tiesų ir skatinam užduoti klausimus visą laiką, jeigu kas nors neaišku, galite mus drąsiai sustabdyti su Q&A, kaip sakė, funkcija, ir mes aš visą laiką turiu atsidaręs, matau visą laiką, matysiu klausimus, tai galėsim visą laiką greitai atsakyti. So can you start with a CERN map? Yep. I needed just a second because I didn't find just šiuo metu mes esame CMS valdymo kambary ant žemės paviršiaus šalia Šveicarijos ir Prancūzijos pasienio ir esam šiuo momentu Prancūzijos pusėje ir po mumis 100 metrų gylyje yra CMS detektorius, kurį šiandien mes ir aplankysime. Tai mes parodysime, kaip atrodo pats visa vietinė vietovė, kaip matote, yra geltonai pažymėtas LHC greitintuvas, tai yra didysis hadronų greitintuvas. Ir matote keliose vietose pažymėtom raidėmis CMS, LCB, ALICE ir ATLAS yra pagrindiniai CERN'o to LHC detektoriai. Jie yra, tai yra šaktose, nusileidžia į apačią. Ir jūs galite matyti, kaip, kur yra tie detektoriai. Tai yra įvairių tipų detektoriai, tai gal Vilius gali pasakyti. Tai mes turime ant didžiajame hadronų greitintuve turime 4 detektorius ir šios dienos vizito metu jūs galėsite pamatyti CMS detektorių, kuriame mes dabar esame. Tai CMS yra taip vadinamas bendrosios paskirties detektorius ir tai reiškia, kad jis stengiasi užfiksuoti, kas įvyksta protonų susidūrimų metu ir žiūrint į skeveldras, į daleles, kurios yra pagaminamos susidūrimų metu, stengiasi atkurti, kas įvyko to susidūrimo metu ir mes darome tam, kad galėtume išaiškinti fundamentalius visatos klausimus, kaip mes čia atsiradome. Ir turbūt gerai žinote, kad 2012 metais Liepos 4 dieną CMS kartu su Atlas buvo vienas iš dviejų detektorių CERN'e, kurie patvirtino apie Higgso bozoną egzistavimą. Okay. Dabar gal galima pradėti po vizitą. Yeah, I think they could start. Mes šiek tiek parodys aplinkui, kaip ir atrodo viržieminiai pastatai ir tada gidai nusileis po žemę, parodys pačius greitintuvus, patį detektorių. Tai kaip matote, mes esam tame valdymo kambary. Jis dabar prisijungs. Tai iš čia nuolat yra būdė žmonės, kurie prižiūri detektoriaus veiklą, tiek jam greitintuvai neveikiant, kai yra daromi vairūs atnaujinimo darbai, kaip vyksta šiuo metu.
greitintuvas LIC yra išjungtas ir, ir matote, žmonės ruošiasi naujam LIC veikimo etapai, kuris prasidės nuo kitais metais tikimasi. Taigi šiuo metu noriu parodyti CMS valdymo salę. Dažniausiai, kai mes renkame duomenis, jie būna visiškai pilna, tačiau šiuo metu turime tik du budėtojus. Štai vienas stovi čia, kitas kitam gale. Matote, dėl COVID situacijos turime laikytis atstumą. Dabar, kadangi CMS, tiksliau LHC pats greitintuvas neveikia, mes šį laiką išnaudojame prasmingai ir mes stengiamės atnaujinti detektorius. Tai darbas vyksta požemyje intensyviai, net ir pandemijos metu. Ir mes tikimės kitais metais vėl įjungti greitintuvą ir vėl pradėti rinkti duomenis. Ir tuo metu, kai duomenys renkami, šitam kambarį būna tikrai daug šurmulio ir na, visi laukia tos pirmos dienos, kai pradėsime vėl rinkti duomenis. Kai yra pats LIC yra veikiantis, į apačią niekas negali nusileisti, bet dabar turime galimybę greitintuvai neveikiant nusileisti į apačią. Iš tiesų, net ir greitintuvui veikiant, panašius vizitus irgi organizuojame ir į beveik 100 metrų gylį irgi dažnai leidžiamės, bet iki pat detektoriaus negalime prieiti. Žodžiu, paskutinis taškas, kurį galime pasiekti, yra atskirta 7 metrų storio betono siena dėl sukuriamo detektoriaus magnetinio lauko ir didžiulės radiacijos. Žodžiu, pasiekti požemį kažkuria prasme galima, bet į patį detektorių, į pačią patalpą, kurioje yra detektorius, jam veikiant patekti galimybės nėra. Detektorius yra apie 100 metrų gylyje po žemiu ir yra nusileidžiamas specialiu liftu. Ir lifte yra palaikoma aukštesnio slėgio atmosfera, kad jeigu įvyktų koks nors dujų nutekėjimas pačiam tunelyje, liftas yra saugi vieta, kuriame gali žmonės evakuotis. Taip. Visose praktiškai kitose pastatuose visi, žodžiu, saugumo sumetimais visur girdėsite, kad esant avarijai, gaisrui ar dujų nutekėjimui, liftų naudotis nereiktų, reiktų naudotis laiptais palikti pastatą, bet visą laiką gyvų vizitų metu mes pranešam, kad CMS'as yra absoliučiai kitaip negu visur kitur. Lifto tokia paskirtis šioje vietoje, žodžiu, būti visiškai izoliuotų ir turėti saugų būdą, kaip palikti detektoriaus patalpą įvykus avarijai. Matau, taip pat yra klausimas, kodėl naudojate Windows operacinę sistemą, nevyktų viskas greičiau ir patogiau su Linux'ais. Nežinau, dėl ko tokia prielaida padarė, žodžiu, klausimo autorius, bet praktiškai viskas veikia su Unix'u pas mus. Na, galbūt, kai kurie, galbūt, nežinau, control room'e, galbūt yra keletą kompiuterių, kurie, žodžiu, vizualizavimų įdomenų, galbūt tenais ir veikia Windows'ai, nesu tikras. Programinė įranga, už kurią aš pats esu atsakingas, viskas absoliučiai yra CentOS operacinė sistema. Tai tiek. Praktiškai visa, žodžiu, duomenų analizė susijusi programinė įranga yra minusas. Duodam žodį Viliui. Šiuo metu esame atvykę į CMS surinkimo salę. Ir čia matote tikro dydžio plakatą CMS detektoriaus. Kaip matote, jis yra labai simetriškas, cilindro formos ir tarsi svogūnas. Su daug lakštų ir kiekvienas lakštas atlieka skirtingą funkciją. Tai per patį vidurį detektoriaus eina spindulio vamzdis, kuriame keliauja protonai ir jie susiduria pačiam CMS viduryje. Ir iš to susidūrimo skeveldrų mes stengiamės rekonstruoti ir aptikti visas daleles,
kurios yra pagaminamos sudarimo metu. Ir tam mes naudojame skirtingus detektorius, kurios čia man visokiamis spalvomis pažymėtomis. Tai CMS pavadinimas yra lietuviškai kompaktiškas miuonų solenoidas. Tai kodėl mes turime tokį pavadinimą? Tai kompaktiškas dėl to, kad pagal savo dydį, pagal savo svorį, jis yra tikrai mažas. Jis sveria 14 tūkstančių tonų ir tai yra toks pat svoris kaip net du Eifelio bokštai. O kaip matote, iš jo matmenų jis yra tik tai 15 metrų diametro ir 23 metrų ilgio. Tai tikrai yra įspūdingo tankio aparatas. Ir CMS buvo surinktas viršuje, štai šioje salėje, kurioje mes dabar esame. Ten viršuje buvo dideli kranai, dabar jų čia nebėra. Ir 15 skirtingų dalių buvo po vieną nuleistas žemyn. Ir sunkiausia dalis, kad jie nuleisti 100 metrų žemyn, tai užtruko net 12 valandų. Ir šachtoje tarp tos dalies ir šachtos senelių buvo tik 10 cm vietos laisvos. Ir ta dalis buvo tokia sunki, kad jums pateikti pavyzdį, kad vėliau tas kranas buvo naudojamas 2010 metų pasaulio futbolo čempionate Pietų Afrikoje, kad nuleisti vieną iš stadionų stogą. Čia galiu pridėti, kad CMS detektorius skiriasi nuo kitų, nes jis buvo pirmas surinktas būtent išorėje ant žemės ir po to buvo nuleistas. Taip, ačiū, Aleksai. Tada grįžtume prie kitų dviejų raidžių, tai kompaktiškas miuonų solenoidas. Tai miuonai tai yra labai svarbi dalelė mūsų fizikos tyrimuose ir CMS pagal savo tūrį labai didelę dalį užima vien, kad aptikti miuonus. Tai visa šita raudona medžiaga iš šonų CMS yra vien tik miuonų detektoriai. O miuonai tai yra tarsi sunkesni elektrono broliai. Tai jie turi visas tas pačias savybės, tik tai didesnę masę. Ir štai tarkime, kad atrasti Higgso bozoną, vienas iš svarbiausių skilimų buvo į 4 miuonus. Tai dėl to šita dalelė yra tikrai labai svarbi CMS fizikos programai. Ir paskutinis S, tai solenoidas, tai yra pačiam viduryje, yra superlaidus magnetas, kuris sukuria 4 tesla magnetinį lauką. Tai, kas palyginti, tai yra 100 000 kartų stipresnis magnetinis laukas negu Žemėje. Ir kad tai pasiekti, mes turime atšaldyti magnetą iki temperatūros, kuri yra tik vienu laipsniu aukštesnė negu atviram kosmose. Ir taip mes galime sukelti magnetą 18 000 amperų srovę, kuris sukelia tokį stiprų magnetinį lauką. Ir jeigu prisimant iš fizikos pamokų, Lorenzo jėga, krūvininkai magnetiniame lauke turi netiesią trajektoriją, jie yra užlenkiami ir nuo to užlenkimo mes galime apskaičiuoti, kokia buvo to krūvininko, tos dalelės energija ir trajektorija. Tai štai dėl to mums reikia tokio stiprus magnetinio lauko, kad galėtume užlenkti net ir labai energingas dalelės. Matau porą klausimų, tai apie liftą kaip avarinę priemonę. Ne, mums niekada neteko naudoti lifto dėl avarijos, pakankamai saugu būti detektoriaus, žodžiu, kambaryje. Ir net neteko girdėti apie didesnės avarijas, kurios žodžiu, galėjo atsitikti. Tai ne, saugumo, žodžiu, pakankamai... Visi saugumo kriterijai yra pakankamai gerai prižiūrimi ir avarijų neatsitinka. Čia matote tokią greit, šalia matyti dešiniai pusėj, tokia metalinė prietasa, tai buvo, kaip yra tie dalelės yra greitinamos, su kai kuriuose to greitintuvo vietose yra reikia pateikti elektros, kad tos dalelės būtų pasiektų didesnį energiją. Tai va, ten buvo vienas toks pavyzdys, kaip dalelės yra greitinimas. O čia buvo klausimas, kaip veikia ar išsijunginėja laici, tai įprastai vyksta pats tasai tyrimai veikimo metu vyksta
beveik visus metus, išskyrus apie žiemos, žiemos metu, kai jis yra išjungiamas, tie tokie techniniai sustojimai. Tai kad būtų, jeigu kas nors nutinka ir jeigu reikia sustabdyti, tai užtrunka šiek tiek keletą valandų, kad ta dalelių, greitinamų dalelių radiacija išnyktų ir tada techninis personalas gali prie to detektoriaus prieiti. Bet aš sakyčiau, kad ganėtinai greitai detektorius tampa nebepavojingas ir, ir žmonės gali prieiti, jeigu reikia. Dabar gal papasakosiu, ar Andrius, kas vyksta dabar? Jeigu dar grįžus prie Igno klausimo dėl, ar radiacija turi įtakos dalelių, žodžiu, detektoriaus tikslumui, tai taip, tik geras pastebėjimas ir įtakos radiacija tikrai turi, dėl to, kad medžiaga, detektoriaus medžiaga, jinai praranda svarbias savybės, kurios reikalingos užtikrinti tikslumą detektoriaus. Tam yra priemonių. Visų pirma, tie long shutdownai ir kasmetinis išjungimas, ten, žodžiu, apie kalėdų laikotarpį, tos radiacijos poveikį šiek tiek sumažina ir įranga vėl gali būti naudojama. Bet nepriklausomai nuo to, per metus laiko, kol detektorius veikia be išjungimų, įranga, žodžiu, medžiaga detektoriaus praranda tikslumą ir tam yra būdų, kaip padidinti jų jautrumą, padidinti detektoriaus dalių jautrumą pralekiančiam dalelėms. Ir iš principo padidinant magnetinį lauką, sustiprinant magnetinį lauką, kuris nuskaito detektoriaus komponentuose esančias dalelės, taip, žodžiu, padidinant jo jautrumą ir atstatant, tokį padarant tokį balansą radiacijos poveikį. Ačiū, Andriui. Aš norėjau trumpai tik pasakyti, kaip matėte, praėjo gidai pro duris, kuriuose yra akies rainelių pagalba patikrinama, kad ar turi žmonės leidimą, nes pašaliniai žmonės negali gauti leidimo prieiti. Ir dabar šituo specialiu liftu leisis iki 100 metrų gylį, kaip matėte ant ekrano parašyta. Ir aišku, reikia laikytis visokių saugumo priemonių, turėti su savim šalmą, naudoti dozimetrą, kad būtų galima užfiksuoti, koks yra radiacijos kiekis. Reikia pabrėžti, kad visada tas radiacijos kiekis yra praktiškai nulinis, tiesiog kaip atsargumo priemonė visi darbuotojai vykdami šias patalpas turi neštis dozimetrą. Nori panašu padėti, Viliu? Taip, dar matau yra klausimas apie ar magnetinis laukas negali iškreipti žemės magnetinio lauko. Tai magnetinis laukas yra labai smarkiai izoliuotas. Jisai yra tik tai, žodžiu, jo didelė dalis magnetinio lauko yra prislopinta ir iš detektoriaus ribų neišeinanti. Kada darome eksperimentus, kada, žodžiu, darome vizitus ir leidžiamės žemyn detektoriaus veikimo metu, kaip minėjau pradžioje, prieiname prie 7 metrų storio sienos, kuri atskiria detektorių nuo žodžių žmonių, darbuotojų. Ir tokį kaip įdomų įrodymą magnetinio lauko turime pakabintą tokią grandinėlę iš popieriaus savaržėlių. Ir jinai yra vos užsilenkusi į detektoriaus pusę, taip tarsi įrodanti, kad magnetinis laukas visgi kažkiek tai veikia, kažkiek jo yra, bet jisai tikrai nėra toks stiprus ir jisai, žodžiu, toks stiprus ne iš jis yra stiprus detektoriaus viduje, bet jis greit slopsta ir mes šią žemės paviršių 100 metrų, net veikiant greitintuvai, mes to lauko nejustume. Taip. Iš kokios medžiagos pagaminti magnetai? Labai geras klausimas. Tai yra superlaidus magnetai, yra specialūs junginiai. Nežinau, ar kas nors iš kolegų atsimenat, kokie tiksliai junginiai, bet tai juos atšaldžius yra specialios medžiagos, kartais keramikinės, kurios atšaldžius labai žemų artimų nuliui temperatūros, jos tampa superlaidžios. Tai reiškia, kad jais gali tekėti labai stiprios srovės, neišskiriant jokios šilumos. Ir tai yra nepaprastai svarbu, nes norint, jeigu bandytumėt
leisti tokią srovę avariniais laidais, kurie yra geri konduktoriai, laidininkai, jie labai kaistų. O šitais laidais jie nekaista. Medžiaga apie radinį lentelę vadinasi NB, bet pamiršau kaip lietuviškai. Naobium. Taip. Naobium. Naobiumo tokia. Jų yra labai specialios technologijos ir CERNas yra labai pažangus, kuriant ir tyriant tos magnetus. Dabar mes turim vaizdą iš... Hi, Jacob. Aš turime vaizdą iš apačios. We don't get picture from them. Okay, let's wait. Maybe we'll get back. Okay. Okay. In the meantime, I think... Yeah. Okay, so finally we got the picture. Kiek klausimas yra, kiek... Bet gal pirma papasakau, kas yra vaizduojama čia. Gerai, taip. Okay, Jacob, can you show us the room for a while? I'll describe it quickly. Esame dabar... Pačioje... Sorry, I couldn't hear you over the sound of the Rex. What is it you want to see? Yeah, just the rack room. Do you want me to share this? No, let's see video. Taigi dabar esame elektronikos kambaryje ir kaip Andrius minėjo, šią zoną skiria 8 metrai betono, kad apsaugoti nuo magnetinio lauko stipraus elektroniką. Ir čia yra atliekamas pirminis, mes čia pirmą kartą pamatome duomenis ir po to jie yra siunčiami į paviršių. Tai čia labai svarbus dalykas paminėti tai, kad didžiajame hadronų greitintuve protonų plašteliai susiduria 40 milijonų kartų per sekundę ir vienu susidūrimo metu įvyksta kažkur 25 atskirų protono brandulių susidūrimai. Tai reiškia, kad mes turime 1 milijardą protonų susidūrimų per sekundę. Ir mes, na, tiesiog, mums fiziškai tai yra neįmanoma išsaugoti ir net išskaičiuoti visų šitų duomenų, nes jų yra tiesiog per daug. Iš kitos pusės, mums to net nereikia daryti, nes dauguma susidūrimų, jie mums neskleidžia nieko labai naujo. Mes tą jau žinojame iš praeitų dalį fizikos eksperimentų. Tai tam naudojama yra tokia filtro sistema, tam, kad atrinkti tik tuos įdomius procesus, kurie mums domina, kurie gali kažką pasakyti svarbaus apie fiziką. Ir tai vykdoma dviejų pakopų sistema ir tu pačioj pabaigoje viso proceso mes atsirenkame tik vieną iš 1 milijono įvykių. Štai čia dabar esame prie įėjimo į patį didžiojo hadronų greitintuvo tunelį. Ir jeigu buvo klausimas prieš tai, ar yra būdų, avarinių būdų sustabdyti laipsį darbą, tai kur Jacobas tik rodė raudonas duris, jeigu jas atidarius, viskas automatiškai, visas laipsį automatiškai išsijungia avariniu būdu. Ir va čia matosi, koks tas tunelis atrodo už tų durų. Čia tiesiog paveikslas. Taip, čia tiesiog. Būtent tais mėlynais vamžiais yra įgreitami tie dalelių pluoštai. Klausimą norėjau atsakyti, kad veikiantis laipsis iš tikrųjų sunaudoja labai daug energijos, palyginama su visos Ženevos naudojimu. Dėl to būtent žiemos metu, žiemos sezono visas hadronų greitintuvas neveikia, nes paprasčiausiai neužtektų Ženevos gyventojams elektros sušildyti į namus. Tai va, taip čia yra pas, kur dabar yra Jacobas, čia yra paskutinis taškas, į kurį galima patekti detektoriui ir LHC veikiant. Pro šitas duris, pro kurias jis tik praėjo, praeiti jau nebegalima. Ir detektorius yra už vienų durų praktiškai likęs. CERNas neturi atskirų generatorių, bet turi specialias linijas. Elektros. Atšaldoma naudojant skystų helių iki tokios žemos temperatūros. Ir CERNas turbūt turi vieną didžiausių helio naudotojų. O dabar einame į
eksperimentinę CMS, į eksperimentinę CMS šachtą, kurioje dabar matote CMS detektorių. Tai čia yra viena iš tų 15 gabalų, kaip aš sakiau. Šiuo metu jis yra išskaidytas, kad būtų paprasčiau dirbti prie atskirų detalių, atskirų dalių. Kaip harmonika išskleista. Taip, panašiai. Ir tačiau aišku, kai mes vėl pradėsime rinkti duomenis, mes jį suspausime tam, kad padaryti hermetiškų. Tai mes norime tikrai, kad jokios dalelės, jokios keveldros negalėtų pabėgti iš detektoriaus. Mes norim jas visas užfiksuoti ir pamatyti. Tai, tai pačiam vidurėje matėte rodę vamzdį, kuriame kuriuo ir skrieja protonų poštai. Taip, tai čia matote magnetą, tas dalykas toks kaip kūgis, tai tas S solenoidas. Ir už magneto ribų mes turime miuonų sistemas, kurios yra tarp raudonų geležinių plokščių. Ir mionai yra vienintelė dalelė, kuri išgyvena, kuri sąveikoja labai silpnai. Ir kadangi nesąveikoja stiprėja sąveika, tai ji praeina pro visą detektorių ir jį palieka visada. Dėl to mums reikia tokio didelio ploto, kad ją užfiksuoti. Ir yra du dalelių detektavimo tokie metodai. Vienas dalykas, dalelės reikia stabdyti, tai ar tai visokiam metaliniam plokštėm, ar specialiu švininiu stiklu. Jie naudojamas toksai skaidrus švininis stiklas, kuris yra labai sunkus, bet kuris labai gerai stabdo dalelės ir stabdamos dalelės skleidžia šviesą ir taip galime jas užfiksuoti. O kitas dalykas, ką reikia daryti su tuo labai stipriu papildomu magnetiniu laugu, tas elektros krūvį turinčias dalelės galime kreipti ir būtent iš to, kaip Vilius pasakojo, kaip jas nukrypsta veikiamas magnetinį lauko, galima nustatyti, kokia jų yra energija. Ir tai va, būtent dėl to mums reikia to trekerio, to sistemos, kuri yra silikoninė, ir kai dalelės silicio, kai dalelės praeina pro aktyvę medžiagą, jos sukuria elektronų ir skilių paras, ir tai mes galime užfiksuoti jų pėtsakus ir iš jų atkurti trajektorijas. Ir tas silicio trekeris, jeigu mes jį išviniotume, jo plotas būtų 200 kvadratinių metrų net. Yra 80 milijonų individualių elementų, iš kurių kiekvienas bando užfiksuoti dalelės. Tai yra tikrai labai nepaprasto tankio aktyvus plotas. Ir dėl to mes galime labai tiksliai apskaičiuoti, kurioje vietoje dalelė buvo pagaminta. Jeigu dar pridėti šiek tiek apie trekerį, kad tokį intuityvų supratimą, tai žodžiu, kuo dalelė yra labiau energinga, kuo jinai skrieja detektoriaus viduje magnetinėme lauke greičiau, tuo jos trajektorija bus tiesesnė, nes jinai praleis mažiau laiko būnant paveikta magnetinio lauko, kuo jinai yra lėtesnė, tuo jinai bus ilgiau ir praleis daugiau laiko detektoriaus ir magnetinio lauko viduje ir tuo jos trajektorija užsikreips labiau. Ir pagal tą užsikreipimo, to lanko žodžių užsikreipimo dydį mes galime nustatyti dalelės pirmas dalykas krūvį, teigiamą arba neigiamą, priklausomai nuo to, į kurią pusę jinai užsikreipia, ir dalelės energiją. Jeigu matote, didžiulis detektorius, bet visi jo parametrai žinomi labai dideliu tikslumu. Lazerių sistema yra kiekvieną kartą patikrinama jo geometrinė, jo dydis, kad būtų galima labai tiksliai nusakyti, kur ir kada pralėkė tos dalelės. Jo, iš tiesų netgi yra visas atskiras dėl to, kad kaip mato detektorius labai didelis ir jisai išlaikyti jo būseną, išlaikyti jo fizinę poziciją nepakitusią yra labai sunku, jis vis grimsta žemyn iš tiesų ir skirtingos dalys grimsta skirtingais greičiais ir yra netgi CMS yra atskiras departamentas, kuris atsakingas už tų, žodžiu, visų komponentų sulyginimą, jis vadinasi alignment and calibration. Ir tam labai svarbu yra, kad detektorius galėtų veikti ne vien tik tai registruodamas daleles, kurios vyksta po LHC susidūrimu, bet ir galėtų veikti registruojant kosminius mionus, atskrendančius iš atmosferos.
Ir kada tų dalelių skaičius, pralekiančių kosminių mionų skaičius, yra pakankamai nedidelis, galima pasižiūrėti į sukurtus duomenis ir pamatyti tokius netitikimus tarp skirtingų detektoriaus dalių, skirtingų modulių ir tokius netitikimus pamačius, žodžiu, darant prielaidą, kad trajektorija dalelės turėtų būti tiesi linija, bet dėl pasislinkusių skirtingų komponentų ta linija taip išsiskiria šiek tiek. Aptikus tokią situaciją, alignment and calibration mūsų kolegos padaro reikiamus pakeitimus programinėje įrangoje, žodžiu, niekas detektoriaus nejudina fiziškai, bet programinėje įrangoje yra padaromi pakeitimai, kad tą, žodžiu, netitikimą atstatyti ir taip dirbtinai sulyginti skirtingus detektoriaus komponentus. Tai va, vėl matote magnetą ir magneto viduje, kaip minėjom, yra trekeris, bet Aleksas, kaip paminėjo, yra du būdai, tai arba sustabdyti daleles, arba jas nukreiptus magnetiniu lauku. Tai mes atliekame abu šitos dalykus viduje magneto ir sustabdome daleles, naudojame tai vadinamas kalorimetro sistemas. Ir viena iš jų yra elektromagnetinis kalorimetras, kuriame yra naudojami švino volframato kristalai. Ir tai yra tikrai nuostabi medžiaga, būtent mūsų tyrimų tikslam pasiekti, nes vienas kristalas, tai yra švinas, šis švino volframatas, 80% metalas, bet yra visiškai praleidžia šviesą. Ir jis yra toks tankus, kad jeigu mes paimtume mažą espreso padelį kavos, iš švino volframato jis svertų 1,5 kilogramo net. Taigi dėl to mes vadiname tikrai kompaktiškų mionų solenoidų, nes jis yra labai, paitaš labai tankių medžiagų. Čia vienas toks labai geras klausimas. Ir yra pavykę aptikti kažkokių dalelių, kurios nebuvo numatytos? Ką pasakytų? Tai detektorius iš tiesų yra sukonstruotas, na žodžiu, jisai net, aš sakyčiau, net nelabai gali aptikti to, ko mes neieškome. Kaip Vilius minėjo, yra dviejų pakopų trigerinimo sistema ir jinai išsaugo, žodžiu, viena iš jų išsaugo 1% visų duomenų ir kita iš jų 1% iš prieš tai buvusio 1%. Ir tas išsaugojimas paremtas tuo, kad žodžiu, mes ieškome tam tikrų požymių duomenyse, kurie bylotų, kad ten yra tai, ko mes ieškome. Aš šiek tiek gal nesutikčiau, nes yra iš tikrųjų vienas iš didelių LHC tikslų yra atrasti naujų dalelių, kurios galbūt pagal kai kurias teorijas ir yra manomas ir galbūt mes ieškome teisingai, kaip Andrius sako, kad mes jų dar nesam aptikę, tai mes nesam įsitikinę, kad jos egzistuoja, bet tikrai yra ieškoma naujų dalelių. Ir jeigu tokios būtų atrastos, tai būtų didžiulis pasiekimas. Tai čia aš tikrai dabar supratau, ką Andrius norėjau pasakyti, kad kadangi yra tiek daug vyksta procesų, reikia žinot, ko ieškai, kad galėtum to šieno kupetoje atrasti tokius retus. Ja. Tai pats SMS, kad kažko atrado, ko nesitikėjo, aš kiek žinau, ne, bet vienas iš kitų detektorių, LHCb, atrado, tai vadinamas, pentakvarkų būsenas. Bet labai svarbu, jau minėjai, kad CMS ir Atlas buvo du eksperimentai, kurie atrado Higgso bozoną, dalelę, kuri teoretiškai buvo numatyta jau prieš 50 metų, bet tik tai labai neseniai pavyko ją atrasti. Čia matėte šachtą, kurią buvo nuleisti detektoriai, taip? Ir dabar čia viršų esame virš paties CMS. DCSLR. Ar yra galimybė atsirasti daiskyliai didžiam hadronų greitintuve? Aš manau, kad aš ne. Gal teorinė galimybė yra, bet jos iš karto pradingtų, išgaruotų. Aš manau, kad dėl to mes galim nepergyventi. Tai yra labai. Taip. Juk protonų susidūrimai visatoje vyksta visur praktiškai visą laiką, tik tai CERNAS juos taip nukreipia į vieną tašką, aplink juos pastato detektorius, kad mes galėtume pažiūrėti, kas tuo metu vyksta. Tai mes tokio labai, labai daug, labai į ekstremumus nestumėm, žodžiu. Kaip sakant, galim pažiūrėti mėnulį, mėnulis dar tebėra, vadinasi, kosminiai spinduliai mėnulėje juodųjų skylių nesukūrė. Ir mes nebijom, kad tai bus. Vienas didžiausių iššūkių
dalelių fizikos eksperimentas yra tai, kad dauguma dalelių, kurias mes pagaminame, kurios atsiranda protonų sudarimo metu, jos gyvena taip trumpai, kad jos iš karto skyla į kitas dalelės. Ir yra tik keletas dalelių tipų, kurias mes stengiamės aptikti, pavyzdžiui, CMS eksperimente. Tai yra elektronai, fotonai, mionai, kurios, kaip minėjau, ir taip pat yra hadronai, tai yra dalelės sudarytas iš kvarkų. Tai protonai, pavyzdžiui. Pavyzdžiui, protonai, taip. Ir tai yra tik keletas kažkur, dešimtis, sakykime, stabilių dalelių, kurios neiš karto skyla ir kurias mes aptinkame. Ir tada mes, kaip kokioje dėlionėje, mes stengiame sudėlioti, kas įvyko vieno susidūrimo metu. Tai įdomus dalykas, kad pats Higgso bozonas, pati dalelė niekada nepraskrido pro detektoriaus medžiagą. Praskrido dėl to, kad jinai suskilo į kitas dalelės dar prieš pasiekiant pirmąjį CMS detektoriaus komponentą, tai pikselio detektorių. Ir mes tik tai iš to, kaip jinai skilo vėliau, į kokias dalelės Higgsas skilo, į kokias dalelės tos kitos dalelės skilo toliau. Mes taip backtrackinam atgal ir iš įkalčių darome išvadą, kad Higgso bozonas buvo sukurtas. Tik pridėti prie šito truputį, kad Higgso bozonas kilimas į 4 milijonus buvo vienas iš tų auksinių kanalų, kurių dėka mes galėjome patvirtinti jo egzistavimą. Ir štai dėl to būtent tokia didelė dalis CMS yra skirta mionų atradimų, nes visos kitos dalelės, tai elektronai, fotonai, hadronai, jie visi yra sugeriami, iki kol jie pasiekia magnetą. Ir mionai, jie sąveikauja pakankamai silpnai ir dėl to jie palieka magneto tą erdvę. Ir dėl to mes žinome, kad jeigu mes kažką pastebime tą mionų detektorį, mes žinome, kad tai tikrai yra mionas, nes daugiau niekas negali būti. Ir štai čia tas bandymas, kai Andrius minėjo su savo varžėlė. Kai net ir išjungus CMS, dabar jis yra išjungtas, mes turime tokį užsilikusį magnetinį lauką. Taip. Matau klausimą, kiek trunka dalelės, žodžiu, trunka dalelės atradimas, ieškojame pradžios iki aptikimo. Tai turim pavyzdį, turim Higgso pavyzdį šiuo atveju. Ir dalelė, kaip Aleksas minėjo, jau teoriškai yra prognozuota prieš 50 metų, bet eksperimentas pradėjo veikti 2008 metais. Ir po 4 metų, 2012, buvo surinkta pakankamai duomenų, kad patvirtinti Higgso egzistavimą. Tai tas procesas yra labai toksai paremtas tikimybėmis. Vieno Higgso neužtenka teikti, kad jis egzistuoja, reikia surinkti labai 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 daug, be galo daug duomenų. Ir tokiu būdu įsitikinti, kad standartinis modelis, Higgso paskelbtas standartinio modelio pakeitimas iš tiesų yra teisingas. Per pirmus metus veikimo didžiojo hadronų greitintuvo ir CMS buvo pagaminta tik poro šimtų Higgso bozonų. Aleksas? Norėjau pasakyti, kad CMS ir kitose CERNO detektoriuose tai yra didžiulės mokslinės komandos. Žmonių virš, kiek yra CMS? 4-5 tūkstančiai. 4-5 tūkstančiai visam pasaulyje, kurie analizuoja tos duomenis. Ir iš tikrųjų reikia didžiulio mokslininko darbo, kad galėtų tos duomenis išanalizuoti. Ir tai trunka mėnesius, kol grinai gauti iš detektoriaus duomenis gali būti pateikimi jau kitiems mokslininkams suprantami. Taip, ar kažkas klausia, kokia programavimo kalba naudojama CERN daugiausiai? Programavimo kalba CMS-o, taip, matau klausimą, CMS-o visa programinė įranga, žodžiu, eventų rekonstravimo yra parašyta C++ ir yra dalis konfiguracijos tos programinės įrangos, kuri parašyta Python. Tai va, tai Python'u mes sukonfigūruojam, kokie moduliai veiks, ko iš kur paims duomenis, kur padės duomenis, jų žodžiu, vidinius parametrus nustatome. Ir toliau C++ parašyti modeliai pradeda veikti ir veikia didžiuliuose kompiuterių centruose, žodžiu, išdistributintuose, per daug kompiuterių, daug procesorių. Kas liečia programinį įrangą, kurią naudoja tiesiai vartotojai, detektorių ekspertai, šifteriai, jinai yra pasiekiama dažniausiai per webą ir naudojami web standartai tam.
Va, bet C++ ir Python'as yra turbūt patys populiariausi. Labai daug klausimų, visi jie puikūs, tai stengiamės atsakyti, kiek galim. Noriu pakomentuoti, kad čia buvo, matėte, earpads, tai yra platformos, tu žinai, kad... Jo, jos skirtos, kad judinti šituos 14 skirtingų dalių. Viena iš jų gali sverti net porą tūkstančių tonų. Ir jos tiesiog neįmanoma paprastai pajudinti, dėl to yra pučiamas oras po tą dalimi ir taip jos tas efektyvus svoris sumažėja ir tada ją galima pastumti, sumažėja 99%. Ne tik kelią, bet ir iš apačios dar. Kiekieno eksperimentas, tai CMS paskainuojavo 500 milijardų šveicarijos frankų. Mažai kainuoja ir pats veikimas, tiek elektra, tiek skystas. Kokie specialybių žmonės dirba CERN'e be fizikų ir informacinių technologijų specialistų? Tai inžinieriai. Turbūt galima rasti absoliučiai viską ir su fundraisingu, ir HR, ir su teise. Ir, žodžiu, turbūt galima, 15 tūkstančių žmonių yra on-site. Tai turbūt galima rasti. Matote 100 metrų į viršų. Šachtą. Kas būtų, jeigu ateitų daug žmonių? Nieko, vizitų metu leidžiame grupės po 14 ir, žodžiu, jeigu yra vietos visiems prasilenkti, nieko neatsitiktų. Turiu pridėti, kad CERN'as turi ir savo gaisrininkų komandą. Kaip iš viso veikia dalelės detektavimas, kaip tai atrodo, kada jūs pažįstat, kad atradote būtent tai, ko ieškojot. Tai vėlgi yra standartinio modelio, žodžiu, teorija, kuri mum sako, žodžiu, tikimybiškai į kokias dalelės, na, Higgs'o atveju, tikimybiškai į kokias dalelės Higgs'as skills. Ir mes darydami be galo daug susidūrimų, tikriname, ar iš tiesų, žodžiu, lyginame, jeigu Higgs'o nebūtų, ir jeigu Higgs'as būtų, kaip žodžiu, tos sukurtos dalelės, kaip atrodo tos sukurtos dalelės ir na, jeigu Higgs'as iš tiesų egzistuoja, sukurtos dalelės vadovausis tą teoriją, kurią standartinis modelis prognozuoja. Tai va, gal dar Vilius arba Aleksas norėtų išplėsti? Sveikinam su magnetu. Ir dabar čia... Čia kurio tuneliu grįžtam atgal dabar? Ar čia yra, einam į kitą? O mes einam dar po žemę. Buvo klausimas apie kvarkų gliono plazmą, tai čia man arti širdžiai tema, aš esu sunkių jonų susidūrimų teoretikas ir dirbu daug su duomenimis iš Alice, tai tikrai kvarkų glioną mes plazmą tikrai sukūrėm ir ją tyrinėjom labai intensyviai. Ir netgi randam tokiose vietose, kur nesitikėjom. Bet šią temą aš galėčiau plačiai pasakoti, bet galime, gal atsakysim dar daugiau klausimų. Taip, dabar dar klausimą. Andriu? Tyrimus kilusios susidariusios dalelės, tai jos arba dinksta, arba jos yra, žodžiu, sugaunamos pačiame detektoriuje, arba kaip Vilius minėjo, mionai išskrieja iš detektoriaus ir jie tiesiog palieka detektorių ir išskrieja vėliau į atmosferą ir mes jų niekaip negaudome ir niekaip jų neapdorojame. Dėl protonų esančių pačiame LHC, žodžiu, protonai yra įleidžiami tokiais debesėliais, mes vadinam juos bančiais, kas maždaug 8 metrus detektorio apskritime išdėlioti. Ir jie, žodžiu, išgreitinami iki šviesos greičio, tada magnetų pagalbas rautai supriešinami. Ir tie debesėliai protonų vienas pro kitą praskrieja ir kas sureaguoja, tas sureaguoja, kokie susidūrimai atsitinka, tokie atsitinka. Ir taip vyksta daug kartų, kol protonų skaičius tose debesėliuose sumažėja, nes daug jų tiesiog sureaguoja, daug jų susiduria. Ir tada protonai yra dampinami, protonai yra pašalinami, yra tam tikri prietaisai, kurie atidaro vamzdį ir protonai tiesiog įleidžiami į didžiulę sieną medžiagos. Yra atrodo, grafino, iš grafino padaryta dalis, kuris sugeria visą tą spindulio, saugiai sugeria spindulio energiją ir iš tikrųjų tos energijos yra labai daug,
panašu kaip kinetinė energija vieno šveicariško traukinio. Tai kai tie spinduliai yra nusodinami į šitą specialų prietaisą, tai iš karšto įkaista, bet tai yra daroma specialių būdų saugiai. Ir tai yra, aišku, viskas giliai po žemę. Tai. Klausia, ar gaisrininkų komanda dažnai reikalinga? Taip yra porą kartų, kai, tarkim, buvo spragusi baterija, kai tikrai reikėjo specialios gaisrininkų komandos, kuri gerai pažįsta CMS, kad galėtų greitai nusileisti ir užtikrinti tai, kad detektorius nebūtų pažeistas, nes tai yra 500 milijardų aparatas, tai yra labai daug pinigų investuojama į tokią monitoringo sistemą, kad visada stebėti visas temperatūras, visus slėgius, dujų koncentracijas, įtampas prietaisuose tam, kad išvengti gaisro, kad būtų pažeistas aparatas, nes na, jį atstatyti būtų tikrai labai sudėtinga. Ar saugu įleisti į tokį pastatą žmonės, ar jie sužinoti gali daugiau nei turėtų? Aš manau, visi žmonės turi sužinoti kuo daugiau. Ir visa CERN'o veikla yra vieša, yra netgi tikslas, kad visi duomenys turi būti viešai prieinami. Ir mes tikrai yra rengiama daugybė renginių visuomeniai susipažinti. Ir dabar CERN'e yra statomas naujas, visiškai naujas, lankytojų centras, kuris po poros metų turėtų pradėti veikti, tai tikrai, jeigu yra galimybė, ateikit ir sužinosite daug daugiau. Kiek eksperimentų padarėte? Aš, jeigu teisingai prisimenu, CMS 1000 straipsnį išleido nesenai. Tai tikrai labai yra ir įvairi tematika mūsų tyrimų, nuo naujos fizikos paieškos iki jau esamų procesų tyrimo. Labai daug turim klausimų, tai gal dabar galime ir pradėti ir seniai neatsakyti, kokia yra normali darbo tyrimo diena CERN'e, ne pandemijos metu. Tai čia labai priklauso ir buvo panašus klausimas, kokia yra teoretiko darbo. Tai mano darbo diena, kai galiu ateiti į savo darbo ofisą, tiesiog yra susidaro darbo prie kompiuterio, darbo bendravimu su kolegom, visokių modelių rašymų, programavimų, tikrinimų, straipsnių rašymų ir panašiai. Tai čia mano kaip teoretiko, ką fizikai veikia. Na, bent jau man asmeniškai didžioji dalis yra duomenų analizė, tai programavimas, visokių grafikų kūrimas ir panašiai. Dažni susitikimai su kolegomis, kad aptarti, kaip geriausiai išanalizuoti duomenis. Bet iš tikrųjų, 90% darbas ofise. O Andrius? Mano darbas yra grinai ofise, rašyti programinę įrangą, į detektorių nusileisti tenka tik tai vizitų metu. Tai vat, rašom programinę įrangą, darom daug įdomių dalykų, reikia sparčios programinės įrangos, apdorojančios be galo daug terabaitų duomenų. Tai vat, ir visai įdomiai bandom įdomiais sprendimais, žodžiu, paspartinti ir programinę įrangą užtikrinti veikimą. Tai viskas yra iš ofiso, viskas yra prie kompiuterio. Čia klausimas dėl numerio ant baltos lentelės, nežinau, bet aš galiu tiesiog pasakyti, kad visi CERN'o pastatai yra sunumeruoti. Numeracijos sistema tai yra didžiausia visatoj paslaptis, niekas nežino, kokia tvarka buvo sunumeruoti tie pastatai. 33 ir 5 pastas yra šalia vienas. Mes tikrai galim daugiau paslapčių atrasti, negu suprasti CERN'o pastatų numeraciją. Taip. Klausimas, kiek tyrimų gali vykti vienu metu? Na, tai iš tikrųjų tai vyksta dviem etapais. Mes iš pradžių surenkame duomenis ir mes turime apdirbti. Ir iš tikrųjų praeina geri metai nuo duomenų surinkimo iki kol mūsų fizikai gali pradėti analizuoti. Tačiau, kai duomenys jau yra surinkti, aišku, gali paraleliai vykti analizė skirtingų komandų, skirtingais tikslais. Šiuo požiūriu gali, kiek nori, nes čia tyrimui. Andrius turbūt gerai žino, kad tie duomenys iš čia yra keliami įvairius duomenų centrus ir po to dalyjasi po visą pasaulį. Tai yra įvairių lygmenų tinklai. Taip, jeigu apie duomenys pridėti, tai kalbėjot jūs prieš tai apie dviejų pakopų trigerinimą, tai žodžiu, paskutinio, to HLT High Level Trigger outputas yra 1 kHz. Tai va, vienas eventas užima maždaug 1 MB. Tai žodžiu, tokių turim 1 kHz dažnių, tokių turim 1000, tai per sekundę CMS sukuria apie gigabaitą duomenų.
ir vieną sekundę, vieną gigabaitą. Apytiksliai, tai va, vėliau tie duomenys yra dar kopijuojami ir na, ne, visi duomenys, ne visiems tyrimam yra reikalingi visi duomenys, kai kuriems tyrimam yra reikalingi tik tai dalis tų duomenų ir tam tikslui sumažinti duomenų kiekiui yra saugomi pilni duomenys keliais formatais, tokiais ir, žodžiu, tik tai aukštesnio lygio, kai kuriuose saugomi tik tai aukštesnio lygio fizikos objektai, tai tas vienas gigabaitas per sekundę šiek tiek padaugėja. Va, tai tiek duomenų ir vėliau, tada pereina duomenys į kitas sistemas, visam pasaulyje distributintuose tinkluose yra procesinami ir kiti, žodžiu, tarkim, mūsų grupė vėliau sukuria dar papildomai daugiau duomenų. Mano grupė, kurioje aš dirbu visą SMS veikimo laikotarpį, per paskutinius 10, čia kiek daugiau negu 10 metų, sukūrė maždaug apie 100 terabaitų duomenų. Tai va, tai apie terabaitę per metus. Klausimas, kiek pasikeitė pandemijos metu darbas? Na, man atžvilgiu beveik nepasikeitė. Sak tai, kad darydavau ofisą, dabar darau iš namų. Ar CERN yra kvantinis kompiuteris? Ne, mano žiniomis kvantinio kompiuterio neturime. Bet vyksta, CERN yra kuriama kvantinio tyrimų tokia grupė, kurioje diskutuojama, kaip šios naujos technologijos gali būti pritaikomos ir dalelių fizikoje. Kiek žmonių dabar dirba CERN'e? Tai CERN'e yra dalis žmonių, kurie yra įdarbinti, ir tie, kurie atvyksta iš užsienio, dabar, aišku, negali daug žmonių atvykti, bet mes šnekam apie dieną virš apie 10 tūkstančių žmonių. Dabar pandemijos metu tas yra smarkiai apribota, tie žmonės, kurie gali dirbti iš namų, dirba iš namų, bet vis tiek yra keletą tūkstančių per dieną žmonių, nes reikia atnaujinti, parengti greitintuvą naujam etapui. Paskutiniu metu atliktos dalelės, tai be Higgso bozono ir paminėto pentakvarko. Dabar galbūt yra antrandamas tokios labiau ne tik naujos elementarios dalelės, bet įvairios jų retos būsenos, tokių kurių ar nauji skilimai. Tai, pavyzdžiui, su Higgso bozonu paminėjo Vilius, kad buvo 4 milijonų tasai skilimo kanalas rastas, bet iš tikrųjų teoriškai, mano, žinoma, daug daugiau jų. Ir dabar ateinančių metų tikslas LHC yra surinkti daug daugiau duomenų ir rasti tuos daug retesnius dalelių skilimo etapus, kad būtų galima mūsų turimą teoriją patikrinti dar tiksliau. Ir yra planuojamas didžio hadronų greitintuvo patobulinimas, kitas etapas, kai bus surinkama daug daugiau, šimtais kartų daugiau duomenų. Tai vienas iš to tikslų, kad būtų galima atrasti Higgso bozono sąveiką su jo pačiumi. Tai va, kur laikote 86 tūkstančius terabaitų duomenų per dieną? Na tai 60x60x64, tai 86 tūkstančiai, bet ne terabaitų, o gigabaitų. Tai gaunasi apie 86 terabaitai duomenų per dieną. Kas yra visai, žodžiu, manageable ir laikome diskuose. Kietuosiuose diskuose. Juostose netgi. Magnetinės specialios. Taip, dalis duomenų, kada jau jie pilnai apdoroti ir pilnai apdirbti, žodžiu, didelė dalis duomenų išeina į magnetinės juostas, kas yra toksai, kai aš atvažiavau ir tai žiniau, man atrodė toksai archaiškas, senas dalykas. Kaip galima, taigi dabar mes kalbam apie solid state drive'us ir kietuosius diskus ir visi, žodžiu, viskas, ko nereikia, siunčiam į kietuosius diskus, bet duomenų yra tiek daug, kad storinti juos juostose visgi yra, žodžiu, duomenys, kurių greičiausia daugiau niekada neprireiks, yra, žodžiu, apsimoka. Bet juostos yra patikimas amžius ir vis tiek pigiausios pagal duomenų skaičių. Tai klausimas dėl vidutinio darbuotojų amžiaus. CERN yra labai daug doktorantūros studentų, universitetai skatina juos atvažiuoti čia, padaryti praktiką, tai ta prasme, jis yra gana žemas. Ir labai jaunas, aš kaip tik šiandien žiūrėjau į grafiką, tai 24-25 yra tas pats grafiko viršus, tai yra būtent va doktorantūros studentai, va Vilius, Andrius, kurie atvyksta. Ar galima tyrinėti kosminę spinduliuotę didžiajame hadronų greitintuve? Mes galime pastebėti iš kosmoso atėjančius milijonus, ir iš tikrųjų tai buvo vienas iš būdų, kaip sukalibruoti mūsų detektorių, kol mes neturėjome, kol neveikia pats greitintuvas, vis tiek galima aptikti CMS kiekvieną sekundę milijonų pėdsakus iš kosmoso būtent. Nes jie, kaip buvo minėta, jie penetruoja visą medžiagą.
Tai va, kaip signalas iš detektorių stebimas ekrane ir kokiame ekrane, tai turbūt, na, tokio vieno signalo iš detektoriaus nėra, tai turbūt visi ekranai kažkokį tai signalą iš detektoriaus žiūri. Programinė įranga, už kurią aš pats esu atsakingas, yra Viliui ir Aleksui po, žodžiu, po kairėje pusėje. Jeigu galite pasukti, žodžiu, galbūt nebūtinai. Kiek mačiau iš, kai žmonės pradinėjo, kompiuteriai išjungti. Just turn it. Take it and turn, yeah. Į kitą pusę. Čia yra vienas detektorius. But I can also show o kitoj pusėje. Look at here. Yeah. You like perfect, it? Yes. Okay. Pasidalins dar ir. Tai čia yra vieno įvykio kadras. Taip. Tai kadras, yeah, Andrew. Irgi, iš tiesų, būtent šitas paveiksliukas yra, aš esu atsakingas už būtent šito paveiksliuko sugeneravimą. Jisai kaip ir neturi jokios tokios praktinės naudos, jisai va tokiam prezentacijom ir su PR-u susijusiam dalykam naudojamas. Va, per paskutinius 3 metus, kiek aš esu CMS-e, sistema niekada nebuvo sugedusi, niekada nereikėjo nieko man asmeniškai plysti ir keisti, tai žodžiu, va, toksai yra. Vadinasi, event display, mes namie event display. Iš tikrųjų, normalioje analizėje mes turime tiek daug šitų įvykių, kad neįmanoma kiekvieno jų atskirai pažiūrėti, ir mes naudojame statistinius metodus, kad padaryti kažkas išvadas. Ar yra CERN'e kvantinės mechanikos specialistų? Tai mes praktiškai esam visi, nes dalelių fizika veikia kvantinės mechanikos principais. Ar yra planų plėsti CERN'e statyti naują dalelių greitintuvą? Aš jau norėčiau paminėti, kad CERN'as yra... turi didžiulę tą istoriją ir yra dalelių greitintuvų buvo statoma jau 50 metų, jie vis didesni ir didesni ir tai yra nepaprastai svarbu, kodėl LHC yra čia. Todėl, kad čia yra vienintelė vieta pasaulyje, kur yra tiek patirties dirbant su greitintuvais, kad čia galima pastatyti tokius prietaisus ir būtent tie senesni greitintuvai yra dabar kaip pagalbinės pakopos greitinant dalelės. Ir yra dabar praeitais metais patvirtinta europinė dalelių strategija, kurioje planuojame, kad ateityje, gal už 40 metų, būtų galima statyti dar didesnį greitintuvą FCC, kuriame dabartinės LHC būtų tiesiog prieš paskutinis etapas. Tai būtų 100 km vietoj 27 km ilgio tunelis ir energija būtų beveik 10 kartų didesnė. Mes jau girdėjau, Zoltaną turėtumėm baigti, ar dar ne? How are we doing on time? You are fine, you will tell me when we stop. Can we overrun? Okay. Yes. Okay, perfect. Galim dar atsakyti daugiau. Gerai. Kokią dalį programinės įrangos parašėte patys, kiek nudėjo svetimos aparatūros? Na, tai viską turbūt parašėme patys, didžiąją dalį, bet standartinės dependencijas naudojam kaip ir visi. Yra atviro kodo galima, kiekvienas gali ir pasižiūrėti. Jo, galim, CMS programinį įrangą galiu parašyti, aš jau paspaudžiu atsakinėti klausimą, negaliu atsakyti ir aš tu daugiau. Bet jeigu dar užduosit klausimą apie CMS programinį įrangą, galiu GitHub'o nuorodą parodyti, kur programinį įrangą rašoma, galit susipažinti su visais dependencijais, su visais, žodžiu, visa su grožiu. Visa programinį įrangą, su grožiu. Klausimas, į CERN atvyksta daug mokslinių, kam leidžiama atlikti tyrimus? CERN'as yra labai atviras ir CERN'ą patį finansuoja ir sudaro šalis narės. Ir nuo 2018 metų Lietuva yra viena iš CERN'o narių ir šiais metais Estija irgi tapo, Latvija žada turbūt gal kitais metais. Tai suteikia daugiau galimybių lietuviams dirbti CERN'o veikloje, bet ir net nesant CERN'o nariais iš viso pasaulio dirba žmonės. Ir kadangi CERN'as yra tarptautinė organizacija įsikūrusi šalia Ženevos, tai yra tikrai žmonės dirba iš įvairiausių pasaulio šalių. Tai tikrai nesenai atviras. Nors, aišku, šalis narės turi daugiau privilegijų kurti tos detektorius ar gauti užsakymus. Ir Lietuva, dabar ir Lietuvos yra, gauna užsakymų ar tai lazerius, ar kokias kitas technologijas, ar kartais ir į paprastus dalykus, nes tai yra didelė laboratorija ir Lietuvos įmonės gali prisidėti prie CERN'o veiklos. Ar šiuo metu CERN tyrinėjanti materiją,
Toks dvilypis atsakymas. Yra CERN'e specialus eksperimentas, skirtas antimaterijos tyrimui, tačiau grįžtant prie CMS pačio, mes kaip ir tiesiogiai netiriam, bet tačiau mes kiekvieno susidūrimo metu mes jos pagaminame. Tai tarkime, pagaminame elektronus ir pozitronus, tai yra elektrono antidalelė. Bet aišku, tai yra puiki vieta tyrinėti iš antimaterijos sudarytų antiatomų savybės. Ir kaip dar kartą noriu pabrėžti, CERN'e yra daug kitokių eksperimentų. Ir pavyzdžiui, yra netgi tokių, kurie tyrinėja, kaip susidaro debesis. Yra žemų energijų susidūrimai, kurie tyrinėja įvairius elementus labiau gal naudojamus medicinai. Tai LHC yra tik vienas iš šios didžiulės laboratorijos, tai yra pagrindinis galbūt, bet tikrai ne vienintelis prietaisas. Kokiuose universitetuose mokytės? Aš bakalaurą studijavau VU MIFE, dabar studijuoju magistrą, studijuoju Ciuricho universitete. Kaip jūs, kolegos? Aš bakalaurą Manchester universitete ir dabar doktorantūrą, kaip sakiau, Londone, Imperial College. Aš baigiau matematikos bakalauro ir magistro arba teorinės fizikos studijas Kembridžo universitete. Doktorantūrą atlikau Stony Brook universitete šalia New Yorko Long Island'e. GitHub nuorodą įkėliau į, atsakiau keliems žmonėms su GitHub nuorodą ir įvešiau į chatą. Ar tiesa, kad protonų sudūrimai vyksta gana ilgą laiką? Tai yra, jog vidutiniškai protonai juda 10 valandų LHC ir tik tada susiduria. Iš tikrųjų, kiekvienam plaštelėje, kur yra 3000, kurie cirkuliuoja vienu metu tam didžiajame žiede, kiekvienam iš jų yra 10^10 protonų. Ir kaip mes minėjome anksčiau, kiekvienos susidūrimo metu iš plaštelio sureaguoja tik kažkur 20 protonų. Tai dauguma iš jų praleidžia tą visą laiką, nes redaguojame tiesiog sukasi ir jie tiesiog praranda energiją po kiek laiko, jie yra išderinami ir mes prarandame didžiąją dalį savo spindulio ir po kiek laiko tiesiog apsimoka jį, kaip Andrius ir Aleksas pasakojo, pabaigti, sunaikinti ir pradėti naują spindulį. Jo, tai ar tas ir trunka apie 8 valandas, taip. Tas vienas raundas. Spindimas. Kiek laiko tie gigabaitų arba terabaitų informacijos, kaip minėjau, sugeneruojame apie 1 GB per sekundę raw informacijos ir vėliau ją kopijuojam daugiau kartų. Ar duomenų analizai naudojate ar programavimo kalbą? Ne, aš asmeniškai nenaudoju. Ir artimoje aplinkoje kolegos irgi nenaudoja, bet tikrai yra eksperimentų, tikrai yra departamentų, kurie naudojasi ją. Šiaip Pitonas turbūt populiariausias. Taip, Pitonas pat populiariausias, nors yra su jo nemažai bėdų, su greičiu ir visa kita, bet kaip Rūt būdų yra. Rūt neminim. O, Rūt neminim, jo. Tai vat. Tai va, bet yra daug būdų, kaip Pitoną paspartinti, sukompiliuoti į C. Tai va, tokiais dalykais mes užsijama. Ar nuolatos dirbat ir atliekate praktiką? Tai man, aš esu kaip doktorantūros studentas ir man reikia pabaigti disertaciją. Bet mano praktika visai užsitęsė, aš čia jau virš 2 metų. Aš pradėjau nuo praktikos ir paskutinius 2,5 metų dirbu pilnai, tik paskutinius 1,5 metų iš jų, tik tai, kaip minėjau, 20% vieną darbo dieną per savaitę nestudijuoju. Ar turi įtakos elektronikai tas kolaiderio veikimas? Tai aišku, kas yra detektoriai, tam turi veikimo ir reikia, kaip jau minėjo Andrius, reikia tai atnaujinti. Kita elektronika, kaip matėte, yra už apsauginių juosų, tai ten mažiau yra įtakos. Taip, paminėjote RUT, ar galite daugiau apie šį projektą? Tai taip, RUT yra dalelių fizikos analizavimo biblioteka, analizavimo frameworkas, labai labai plačiai paplitęs visuose CERN eksperimentuose. Duomenų vizualizavimai mano grupė naudoja RUT histogramų renderinimo ir atvaizdavimui. Taip pat, ir jisai toksai įrankis turbūt liūdnai pagarsėjęs, galima sakyti.
jis veikia labai gerai ir turbūt mes atnaujinant savo programinę įrangą svarstėme daug būdų, kas galėtų pakeisti root ir iš tiesų dėl tokių didelių sąryšių su visom kitom sistemom ir dėl to, kad root histogramas paveiksliukus renderina žiauriai, žiauriai greitai, mes visgi nusprendėme jį tebe naudoti savo programinėje įrangoje. Tai va, tai yra daug su juo susijusių dalykų, daug bugų, daug tokių archaiškų būdų, kaip API, kaip jį naudoti, bet jisai toksai, jo, jisai toksai priemonė, kuri labai giliai įsišaknyjusi visose eksperimentuose ir turbūt iškrapštyti ją iš ten bus labai sunku. Tai va, ir visas įrankis parašytas C++u, ir turi be galo daug dependencijas, žodžiu, galima rasti visko, ko tik nori. Tai va. Klausimas dėl lyties CERN darbuotojų. Tai, na, daugumos ryčių merginų tikrai trūksta ir skatiname jas prisijungti. Taip. Turbūt standartinis, žodžiu, tas STEMP 70-30, aš sakyčiau, pasiskirstimas. Kuo tarpusavėje skiriasi kvarkai, leptonai, bozonai? Tai yra pagrindinės elementarius dalelių rūšis, jos skiriasi, kaip jos tarpusavį sąveikoje pagrindė, savo masėmis ir specialiais tokiais savybėmis, kurias mes vadiname krūviai. Kiek kodų įlūčių yra visai CERN programinė įrangoje? Ko negaliu atsakyti, net negalėčiau įvertinti taip apytiksliai. Siunčiau nuorodą GitHub'e, galima tenais suskaičiuoti, bet čia tik tai CMS'o ir tik tai Reconstruction Soft'as yra be galo daug kitų programinės įrangos paketų su be galo daug eilučių. Tai atsakyti tiesiog tokio net nenorėčiau apytiksliai skaičiaus įvertinti. Klausimas buvo, yra neištirtų dalykų susijus su stipriaja sąveika. Na, stipriosios sąveikos problema ta, kad teoriškai mes ją aprašome, bet iš to labai būna sudėtinga kartais apskaičiuoti kažkokius konkrečius dalykus. Tai pavyzdžiui, labai aiškus pavyzdys. Mes žinome, kad protonai yra sudaryti iš kvarkų, iš trijų kvarkų, kurie sąveikoja su gluonais. Ir labai sudėtingais matematiniais skaičiavimais, kompiuteriais, naudojant superkompiuterius, mes net galime suskaičiuoti, kokia yra protono masė. Tai mes žinome, kad mūsų tos stiprią sąveiką aprašančios lygtis yra teisingos, tačiau daug tų reiškinių mes tiesiog nežino, kaip jos iš tikrųjų susidaro. Tai vadinasi hadronizacija, kai iš tos, tarkim, susidūrusių dalelių, susidariusios kvarkų gluonų plazmos susidaro tos dalelės protonai, neutronai, kaip tai vyksta dinamiškai, yra neįspręstas uždavinys. Ir netgi iš teorinės pusės tai yra labai neaišku. Ir netgi yra tūkstantmečio matematikos uždavinys, jeigu įspręstumėt, kaip susidaro tose teorijose masę turinčius dalelės, galite laimėti $1 milijoną JAV dolerių. Klausimas, ar CERN bandoma paaiškinti gravitaciją pagal kvantinę mechaniką? Iš tikrųjų, dalelių sąveika gravitacinė yra tiek silpna, kad ji visiškai neturi įtakos dalelių susidūrimam. Tačiau CERN'o teorijos departamente, kuris tyrinėja ne vien tik tai fiziką susijusi daroma CERN'e, bet ir visoji visatai, yra irgi žmonių, tiek stygų teorijos, tiek kosmologijos, kurie tyrinėja įvairius reiškinius. Tai pirmą bandome rasti, kiek ten buvo irgi panašus klausimas dėl stygų teorijos, tai kol kas labai lengvai patvirtinamų ar paneigiamų prognozių aš nežinau, bet iš tikrųjų daug žmonių dirba, kur būtų galima patobulinti jau dabar turimas teoriją. Taip, mačiau, klausimas yra apie Java programavimo kalbą, kodėl jinai nėra naudojama. Yra naudojama, tam tikrose srityse yra naudojama, žinau projektų, kurie parašyti Java, web servisų ypatingai. Aš asmeniškai pats nenaudoju jos, bet tam visam procesinimui ir domenų rekonstravimui reikalinga labai daug spartumo. Galbūt būtų galima jį išgauti ir su Java JIT kompiliatorium, bet reikėtų tam eksperimentų atlikti daug ir žodžiu, na, sprendimas prieš daugelį metų priimtas buvo naudoti C.
Ir buvo panašus klausimas apie Fortraną. Tai... Ir apie panašus apie Fortraną. Negirdėjau nieko, nežinau asmeniškai nieko, kuris naudotų Fortraną, bet pasitikėjau. Aš galiu pridėti. Nes teorijoje, nes Fortranas yra irgi fizikų sugalvota programavimo kalba, kuri greita naudojama formulėms ir yra nemažai modelių parašytų senais laikais Fortranu ir aš pats praeitą savaitę turėjau programą, ne mano parašytą, bet parašytą prieš keliasdešimt metų, kuri yra parašyta Fortranu. Bet dabar daugelis tų naujų modelių, kaip prisijungia nauji studentai, jie nemoka šios senos programavimo kalbos ir nemažai tokių modelių dabar yra perrašoma į C++. Vienintelė Higso dalelė paaiškina dalelių masės prigimtį. Tai daugumos dalelių taip, viena iš neutrinai. Ne, čia keletą atsakymų yra. Elementariųjų dalelių masę prigimti gerai paaiškina Higso bozonas. Tokių kompozicinių dalelių kaip protonas masė irgi priklauso ir nuo kvarkų gluonų sąveikos, ne vien tik tai nuo Higso mechanizmo. Ir Vilius gerai paminėjo apie neutrinus, kur yra dar toks neįspręstas klausimas. Tu nori dar pridėti kažką? Kad... Pagal standartinį modelį neutrinų neturėtų turėti masės, bet mes žinome iš neutrinų osciliavimo eksperimentų, kad jie ją turi. Bet labai maža, bet tai yra irgi vienas neįspręstų mokslinių klausimų. Grįžtant prie Fortrano, labai trumpai, tik ką pasitikslinau, ir Fortrano kompiliatorius yra instaliuotas visose CERNO mašinose, taip kad vis dar prieinamas. Šitą apie stikų teoriją atsakiau. Specifiniai metalai, taip, mes irgi minėjom, kad specialios medžiagos naudojamos. Ar darbuotojai tiki dievų cernė, tai čia mano yra žmonių asmeninis dalykas. Ar teko susidurti su dimensijų tyrimais? Aš manau, iš tikrųjų yra teorijų, kurios galbūt ir gali būti tikrinamas, bet kol kas nėra kažkokių konkrečių rezultatų šią temą. Taip. Jei ne CERN, tai kur dirbtumėt? Toks įdomus klausimas. Na, turbūt, kad kaip minėjot jūs anksčiau, CERN yra labai daug jaunų žmonių ir iš tiesų CERNas daugeliu iš jų nėra ta paskutinė stotelė, karjeros stotelė, kurioje žmonės lieka. Labai daugeliu iš jų, turbūt tik tai maža dalis lieka ilgam laikui. Bet mūsų pozicijos dažniausiai yra trumpalaikės, nes terminuotos. Man labai patinka darbas CERN ir aš tikiuosi, kad panašią veiklą vis tiek pavyks tęsti. Koks vidutinis atlyginimas, šveicariškas vidutinis atlyginimas? Šveicariškas, taip, turbūt, okei, tu pratęs, Aleksai. Ne, tiek ir norėjau pasakyti. Okay. Ar sunku įsidarbinti CERN'e? Yra daug įvairių galimybių, nors turbūt nėra, bet yra šaukimai tiek va ir informatikų, tiek fizikų, tai yra įvairių sričių. Tai... Didžioji dalis žmonių, iš tikrųjų, kurie dirba CERN'e, sakykim taip, jie nėra tiesiogiai susiję su CERN'u, bet jie yra kažkokie universiteto atstovai. Ir jie būtent per universitetą, tai Lietuvoje galima Vilniaus universitetą patekti, pavyzdžiui, CERN ir atlikti praktiką. Vilniuje yra ir bendradarbiavimo su CERN centras, bet tiesą sakant, yra, man neseniai parašė, atrodo, lietuvis darbinantis inžinierijoje ir visai kitoj srity, tai tiesiog yra labai didelė organizacija. Tai, gerai. Turime laiko dar vienam klausimam, ir turim baigti jau. Mhm. Aha. Oi, labai daug klausimų, bet manau, atsakėm beveik 700 klausimų. Daug atsakėm. Aha. Ką dar bandom atsakyti? Apie konspiracijos teoriją bandom atsakyti. Gerai. Nu, pirmin, kokią keisčiausiai girdėjot? Neseniai, aš pats daug nesidomiu, nes, kaip sakau, CERNas yra atviras, tai visi konspiracijai tyrėjai gali atvykti ir pasižiūrėti, kad čia, ką mes darom, yra fizika. Ir turbūt buvo čia filmas sukurtas, kad atseit CERNas sukuria
antimaterijos angelai ir demonai. Bomba susprogdinti Vatikanui. Bet šiam filme, aš kaip supratau, buvo atliktas bendradarbiaujant su CERN ir ten turėtų būti patekta medžiagos. Iš tikrųjų, tas vienas, tai vienas praėjimo duris, kur buvo atliekamas tas akies vizdžio skenavimas, buvo ir tam filme angelai ir demonai, pro kurias mūsų gidai praėjo. Aišku, tai gerai. Ačiū labai visiems prisijungus. Buvo malonu parodyti CMS. Ir tiek daug klausimų, tai labai džiugu, kad jis sudomino ir tikiuosi, kad ateityje turėsit irgi galimybę apsilankyti patys. Gyvai pamatysiu kartą, taip. Ačiū Vilijai, ačiū Andriui. Ačiū labai. Ačiū, ačiū mūsų gidam, techniniai komandai. Thank you, Gautam. And, Čau, okay. Čia. Tai tiek.